laimėjo šias rungtynes, nei pirmąją 8-0 dvikovą su Šilutės komanda. Taip, viskas aišku, kad šiandieną Mažeikiai švenčia pergalę, o Aloyzas Rudys susivedęs šis treneris. Na, teko man gerokai anksčiau atvykti į Mažeikius prie šios dienos rungtynės ir visai atsitiktinai einant prie rūbinės išgirdau kažką šnekant, staptelėjau ir supratau, kad tai yra Aloyzas Rudys. Suprantama, aš į vidų nežvelgiau, tai būtų nepadoru ir neetiška, tačiau pasiklausius keletą sekundžių, maždaug buvo tokios frazės pasakytos, kas šiandieną laimės, Mažeikiai, kas stipresni, mes, Mažeikiai, kas geriausiai ginasi šioje lygoje, mes, Mažeikiai, na ir visa komanda, Rudys sako, visa komanda ploja, užsivedu, žodžiu, tikrai fantastiškas atmosfera buvo prieš rungtynės ir dabar taip pat Aloyzas Rudys pakėlė į viršų rankas, tarytum užvesdamas visus žiūrovus.